Sveiki žiūrovai, sveikinuosi su jumis iš dar vienos apleistos vietos. Šį kartą esam ne kariniame objekte, o esam Lentpjūviai. Šilutėj, Lentpjūviai. To jau pasivaikščiosim ir va, esam prie kažkokio tai kontrolės punkto. Dabar tuo eisim į zoną, matosi plyta ir užrašas su išskyrus su užrašu mokamasis. Tai vadinasi, galbūt čia yra kažkoks tai dabar treniruojasi vairuoti žmonės. Bandysim tuoj patekti vidų ir pažiūrėsim, ką mums ten pavyks rasti. Na ką, dabar esu kontrolės posto viduj. Daug šiukšlių, nieko tokio įspūdingo. Laikraštį matau. Dar lietuviškas laikraštis, lietuviškas. Na, nematau metų, nes jau laikraščiai tai pavadinimas valstiečių laikraštis. Radau laikraščio metus, yra 1998 metų rugpjūčio 15 diena. Laikraštis senas. Na ką, nieko daugiau įdomaus, net išlikusios durys. Pastatas nėra galbūt tokios labai kritinės būklės. Pastatas neblogai išsilaikęs, esu dabar vienam kambary. Greičiausiai čia buvo ne Lentpjūvė, o baldų gamykla, Šilutės baldai. Na ką, bandom eiti toliau. Čia vat galima matyti raktam pasikabinti. Greičiausiai čia buvo kaip sandėliukas. O dabar eisim toliau. Einam toliau. Nieko tokio įspūdingo nesimato. Labai daug lūženų ir va, šlapias kambarys. Neįsiu čia net lašo vanduo. Nieko įspūdingo nesimato kol kas. Esu kažkokioj tai salėj, nieko kol kas neįsivaizduoju, kas čia buvo. Nieko neatsimato, apart nuolaužų, kurių čia tikrai nemažai, užvėgstų kambarių. Iki galo neįsim, eisim greičiausiai kitą pastatą, nes čia buvo vienas iš galbūt sandėliavimo, galbūt gyvenamojo tipo pastatų. Na, nežinau, bandom judėti tolyn ir žiūrėsim, ką man pavyks rasti. Na ką, atėjom dar vieną pastatą. Va, radom kažkokius tai saugiklius, čia greičiausiai su elektra kažkas susiję buvo. Bandau pereiti į kitą pusę, čia taip visai pavojinga atrodo. Opa, aš čia turim dar vieną, va, dėžę irgi su elektra. PS-10-1, o net žiūrėkit svertis yra. Nebejuda jau, jei viskas. Ok, bandom eiti toliau. Dar viena patalpa, dar viena vieta. O, radom cechą, kaip suprantu. O, nemažai vandens šiek tiek yra. Na, bandysim nesušlapkoju. Nežinau, kaip mane matot, bet patalpos tai nemažas. Greičiausiai čia buvo kažkokios staklės. Ir čia buvo viena iš tų vietų, kur buvo gaminami baldai arba pjaustomos lentos. Ok, bandykim eiti toliau, ieškoti civilinės saugos lėktuvės, kuri taipogi čia turėtų būti. Ir tai, manau, bus mūsų pagrindinis planas, ką mes turėsim surasti. Na ką, esam dar vis tam pačiam pastate, nuėjom iki jo galo. Kažkokios tai durys užrakinta, matosi lyg viskas dalinai sugriauta, na, bet bėgiai išlikę kažkokie tai. Na, nežinau, bandom eiti toliau, matosi kažkokios tai patalpos, bandysim to įlysti. Esam dar vienoje gamybinėje linijoje, iš karto galima matyti, kad na, gal technikos čia ir nelikia, bet senų dėžių. Užrašų kol kas taipogi nematau. Apart skydinių pavadinimų. Bandom eiti iki galo ir žiūrėsim, ką mes toliau rasim čia ir kur galėsim eiti. Priėjom dar vieną vietą ir radom
štai va tokį dalyką. Aš manau, kad čia krosnis, o kas čia iš tikrųjų yra, neįsivaizduoju. Vau. Wow. Ir labai keista, kad niekas dar kol kas čia neišsivežė jo ir nepašalino iš čia. Čia labai keista. Na ką, bandykime eiti toliau. Vaikščiu, lyg girdėjom žmogaus žingsnius, neaišku, ką mes ten girdėjom. Bandysim ten ir galbūt patekti, patikrinti, o dabar einam toliau. Atėjom į dar vieną patalpą, kol kas nieko nesimato, tik laiptai viršų, kuriais aš tikrai nelipsiu, kadangi čia nemaža tikimybė įlūžti. Ir radom dar va šalmą. Na ką, einam toliau. Jau ganėtinai ilgai vaikštom po šios pastatus, net kartais neungiam kameros, kadangi daugelis objektų tokie nelabai kokios būklės. O taipogi vienas įdomus faktas, tai kad čia labai daug metalo, nesuprantu, kodėl čia jau niekas kol kas neišpjausta ir kodėl niekas jau nepavogė. Esam dabar, va, kaip tu priėjom dar prie vieno namo. Ir kažkokia, va, štai metalinė dėžė, kurią atrodo taip paprasta būtų išsinešti. Kažkodėl to niekas nepadarė. Na, nežinau, kažkokios taip patalpos, vėl kažkoks tai angaras. Neaišku, kas čia buvo ir kas čia dabar yra. Esam dar vienam kaip ir ceche, kaip suprantu. Ir va, įdomus faktas, kad kur lubas laikė metalas, ten jos išlikusios, o kur jų nelaikė metalas, va, viskas sulūžė į griuvę ir nieko nebėra. Na ką, nieko čia įdomaus ir kol kas nematom. Kažkoks apsentas kambarėlis, laidų. Labai daug, kurios irgi galėjo daug kas pavogti, bet niekas nepavogė. Nu, nežinau, o, matau, darbo knyga parašyta. Ha, nieko nėra. Buvusi darbo knyga, dokumentai. Na, nežinau, nieko kol kas nematau daugiau. Bandysime eiti toliau. Dar vienas pastatas ir dar daugiau šlamšto. Čia matau molinės kaip plytelės, nežinau, kaip jas šiandien geriau pavadinti. Ir va dabar matau dar vieną dalyką, tai yra techninis remontas. Ši gamykla turėjo net savo techninio remonto skyrių, kadangi čia aiškiai matomus duobės, garažas, duobėm, viskas užsemta, na bet taip ir blogai čia jiems buvo, jeigu neturėjo savo remonto duobės ir savo garažus, kuriuose galėjo taisyti mašinas. Ok, bandykim dabar eiti toliau. Čia daugiau nieko nesimato išėjimo, čia irgi taipogi nėra. Viskas užversta. Dar vienas įdomus faktas, kad ši gamykla nėra visiškai apleista, kadangi čia dar ir dabar vyksta. Tai yra, nevyksta galbūt, čia dar dabar žmonės mokinasi vairuoti, kadangi, va, net mašina apvirtusi, kelio ženklų pilna, parašyta tenai ant ženklo Ostadvaris. Na, viskas aišku, čia tiesiog žmonės mokinasi vairuoti ir su mokomojom čia važinėjęs. Čia galbūt kaip vairavimo mokyklos kažkokia tai išpirkta vieta, kur žmonės gali treniruotis. Beidami radom įdomų dalyką, tai pamesta dujokaukė. Iš to galiu spėti, kad čia netoli yra jau kažkur tai civilinės saugos lėktuvė. Kuo toliau einant, tuo daugiau linijų visokių. Čia buvo tokia visai nemažai aikštelė mašinom treniruotis. Na, ok, neblogai galbūt išplėtota. Ir dabar einam dar vieną pastatą. Aš galvoju, kad tai bus administracija. Nes bent jau man taip atrodo, kad čia turėtų būti administracija, bent jau pagal pastato tipą. Ir matosi kažkoks tai, kaip ir bunkeris, ne, bet kažkokia tai, galbūt slėptuvė. Nueisim ir ten pažiūrėti. O dabar bandykim lysti į vidų. Na ką, esam administracijos pastate. Vaikštom, aidas neblogas girdisi. Viskas tuščia, linoleumas net išsilaikęs. Vau, tiesiog net keista vaikščioti po dar visai neblogos būklės pastatą. Kai net sienų dažai išlikė.
Dar vienas kambarys, irgi nieko nesimato, ten greičiausiai bus tualetas, o ne galbūt. Ir va, elektros skydinė. Einam dar toliau, galbūt pavyks rasti, ko mes ir ieškom, tai civilinės saugos lėktuvė, kažkokios duris. Bandyk atidaryti. Su rankom, nu. Užrakinta. Kažkada buvusi sporto salė, čia tada bus, apie kurią aš irgi skaičiu internete. Greičiausiai ten bus dušai, tualetai, tas kambarys, tiek tas tunelis visas toks. Taip, čia bus sporto salė, tai tikrai nebėra parketo, viskas išlaužyta, vien tik akmenys ir net nežinau, kas čia net per medžiaga tokia. Pabandykime išeiti pro kitą pusę, ar mums pavyks, ar ne, aš nežinau. O dabar einam toliau, po biškį. Nežinomės iš šito pastato, nes nieko įdomus neradom. Einam atgal, dar vieną pastatą ir baigsim greitų metų jau savo kelionę po šios pastatus, kadangi beveik visus jau ir apžiūrėjom. Na ką, bandom eiti toliau. Na ką, bandom dabar nueiti iki tos vietos, apie kurią pirmą išnekėjau, tai yra kažkoks tai rūsys ar sklepas, kaip sakant. Nežinau, na, viskas užversta lyg ir pamanykime mes ten įsibrauti ir pažiūrėti, ką mes ten rasim. Galbūt tai yra viena iš civilinių slėptuvių. Bet niekas atrodo nesimėto, pašviesiu, net neleisiu vidų, ne. Tai nėra jokia civilinė slėptuvė. Tai greičiausiai kažkoks tai degalų, galbūt laikymo rezervuaras, kaip pasakius, kadangi mėtosi čia bačkos šalia. Na ką, esam dar vienam ceche ir iš to cecho bandam pereiti į gyvenamąsias patalpas. Na, tuščia. Kol kas nieko nematau. Apart vandens, kurio čia apstu. Nu, paėjom ir esam gyvenamajam korpuse, turbūt. Bandom dabar lipti į antrą aukštą. Vaizdas užlietos upės, užsitvenkia laukai. Na, nieko įdomaus, čia kažkoks šiaip tik tai užlipimas nieko nesimato. Esam ant stogo. To jau jums parodysiu. Vaizdas tai stulbinantis. Na ką, viskas, laidą baigiu, apžiūrėjom visą šią gamyklą. Gamykla tai įspūdingo dydžio, išlaikiusi taipogi visai neblogai. Ją galite rasti Šilutėj. Tai va, viskas. Tada judam link mašinos, vykstam atgal į Tauragę. O aš jau atsisveikinu iki kitų laidų. Iki.